Yeah, my money been talking, my money talking. All me rockin', it don't work. My money been talking, my money been talking. Turanas įvarytas garaže, jau garaže, visame savo grožyje, ir šiandien pradėsim jau su jo tuningavimo darbus. Ką mes šiandien turim pasidaryti? Mes per šiandien turim jam suleisti neblogą fituchą. Tai... Va tu sumontuot. Sumontuot naujas pingponginės padangas ant rotiform ratų. Tada coiloveriai. Nu ir ten kažką pareguliuot, kad atrodo normaliai. Visko gali būt, taigi tas vienas ten gerai išbyręs. Lab, jeigu jisai ant šitų joja, jisai joja ant šitų dviejų, reikia ką padaryt, blė? Ne, filmuokas, dabar nežinau, ką aš darau. Pradedam nuo ratų nuėmimo. Kaip? Su raktu 17. Turiu. Čia reikės, klausyk. Ne, ne mum, tau reikės. Naimt valytuvus. Tam, kad esu katraminis. Ne, čia jau taip. Nu, pas ką dibent jau taip, taip, tikrai taip yra. Volkswagen, das Auto. Čia racing stuff, alio. Na, matai? Koks toras. That's what she said. Viskas, uždarom projektą, nebus daugiau nieko. Nepadarysim. Važiuojam namo. Važiuojam namo. Kaip neimdabai? Čia dar mesgi šiandien rolling shotus turim padaryti. Rolling shotus? Rolling shotus, dabar gali rolling, bl***. Čia kas nors, bl***. Gal išpjaunam, bl***. Gal rūtai, gal pjaunas projektą pusę. Pasakyk man, kodėl taip nedaryt. Nėra priežasties, dėl ko nepjauti spiruoklį. Šiuo atveju mes kažkaip įtariam, kad dėt be reguliatorius gali būti negerai. Tai čia dėsim su reguliatorium, ne? Nu, kaip teks, manai? Teks. Šiaip... Ta prasme, ir su reguliatorium, žiūrėk. Į krekždės dedama be reguliatorius. Ir kai pakelyje ten, nu, tipo, tabalojas kažką. Bet... Nu, sudėsim su reguliatorium, paėsim, kas bus. Jis, aišku, yra užtepęs visus. Nu, aš jį dar mirkiau namie vadušį. Reiks. Gerai, čia ne BMW. Čia visai ne BMW. Keista, keista. Mums reikia pradžioje mortiką prisipti. Nežinau, kas čia bus, klausyk. Nežinau, kas čia bus. Kad dropo bus, tai for sure. Mums reiks suplėšysim salintis visus nuo tiek dropo. Ir tada aš apsisuksiu, reisiu namo. Ir darysim rolling shot. Rolling shot. Ant žemės. Taip aš važiuoju su ką žinau. Viskas bus gerai, aš tikiu, davai surenkam. Eik, tu nedaug dar čia to dropo. Dar čia vas susijęs. Dar jo, dar čia leist ir leist. Duok bulgarkę. Taip. Pacanai. Jis pasiruošė. Čia turbūt bus kaip ir anoj pusėj. Nes čia viskas... Ne, tausme, mes šiaip nedizbėlai esam, mes viską žinom, ką tik pabandėm. Ir tu taip arti veido nekiš. Ar čia sakai? Jo. Nukrito, man atrodo. Viskas gerai? Visi gyvi? Jo. O varstas kur? O varstas tai geras klausimas. Ja, va, turės keliai dabar. Išskrido. Vai, va čia. O, labas Kasparai. Nori čipsų. Greičiau, Kasparai, ble. Greičiau, šilumą išleidžiu. Čipsų toj, užėj namus daro. Va tai va. Kaip tu dar nesoras? Kur eina jie?
raumenės. Išikna. Aš kaip man savo dariau, tai aš laužtuvą tiesiog įkišdavau ir... Tai jo, reikia stabilinkas tokia. Stabilization. Aš tikiuosi, kad nereikia. Ne, nereikia. I'm on the side where we win. No, you not that guy, cause I'm him. Yeah, why about a big body, why that lies that GLA came with a team? I don't wanna hear none of this shit you saying. You crap with your chitty chin chin. I'm rocking the latest designer, the finest suburb is the chinchilla skin. Yeah, they tryna copy the wave and I told them they can't even surf away on it. Yeah, they steady be copying my son, it's a birthday apparel if I'm being honest. Yeah, why you been capping about your whole life? I was rapping about a whole lot. How you stay rapping about these damn drugs? You ain't never tried once your whole life. Yeah, these kids some motherfucking burgers, I'm calling them five guys. Yeah, the kid fried in that grease ball, yeah, he fried fried. Kur įrankiai, bet mama. Dabar mes ką darom su šitais dalykais? A, mes galėsim, mums reikia prisitokti va šitą. Tos pusės. Ką aš žinau? Koks mums skirtumas ar tos pusės? Nėra skirtumas. Mums nei šilta, nei šalta. Dabar jie kažkas... Ai, palakom, žiūrim jo. Eikt! Eikt! Like a glove. O tai? Jis tiesiog pys. O čia? O, žiūrėk. Žiūrėk. Vadaiškas reikia, vadaiškas. Maki, matai kaip gerai smaskai mano veikia. Atvirkščiai. Tai, palauk, mes dabar šitą jeigu... Nema, aš jau labai ilgai filmuoju, kaip tu čia dedi tą nuorį. Matai nesilmuoju, matai nesigauna. Šitą, matai čia dedi. Jo, aš jau pavargau vaikį čia. Na tai ką? Turi problemą. Spręs savo problemas gyvenimą. O, žiūrėk. Bet tai padarai. Iš ko aš? Gal prisukti reikia? Aš ne. Tuksim. Are you ready? No, no, I'm ready. Kur dropas? Man atrodo labai gerai. Tik čia dabar be rastapkai vapščiai gaidys. Reik. Ne, jisai akeltuva dar, stop, pasilai, jisai dar akeltuva. Jisai ne... Jisai dar... Jis dar akeltuva. Ar jau ne vienus leidžia? Čia... O, būdum. Tai palauk, tai dabar bank, jiems ką gaidė. Va, žiūrėtų, ramas. Važiavo normal į mašiną, aš važiuoju gaidys. Galėtų čia į polimamų reikės. Galiu? Nu žiūrom, kad turom. Nu šok. Reikia sugrūs. Ne, reikia visą zimį. Reikia visą įgrį. Gal aš dar ne. Iš ne pusė biškių daugiau pakrytę, bet... Gal tu tik taip atrodo? Čia, mes lauk, jisai dar susijęs. O, vaiki, ne. Toj mes sušoksim čia, nai. Ne, jisai dar kai ką, tik žinai, jisai dar susijęs. Nu, taip, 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 sakau, tad dar mes tai sušoksim į galą. Bet jis bus toks... O, jisai... Nu, ar jisai, žinai? Išbursti, žiūrėkit. Va, žiūrėkit, aš, vat, jisai ar labai... Dar mėgštose, vat, jeigu aš atsėdu. Svarbu, va. Pala, kitą, pala. Pala, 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 pala. Ar jis dar tai pasės? Ne, ne, visai kieto, žinok. Va vienas žmogus atsėda, tipo... Nelabai įsiaip prasėda. Aš manau, dėl konvinienci tokio reikia tiek va ir palikti, nes jeigu mes visą kiemą... Jisai dar susės. Mes dar pravažiuosim į lauką, jisai dar prisės. Po to dar tą priekabą tampysim su mašiną, dar žugalas skris. Jeigu mes visą kiemą susisodinsim, tai jisai p***a žemę galės braukti. Bet aš tavkai reikia ir blėkį ir kada. Jo. Blėkį kemeris tai zaibė. Bet sulindė labai priekis. Labai sulindė. Gal dabar atvert galim dėl vaizdo? Jeigu dabar rolių šuotų daryti, gal geriau, kad ištiesim trotus? Ar kokias trafokų taip? Ne, paliekam to. Kempežiūrim kaip kemberiukas. Kad būtų, taip žinai. Bet gaidys, nu, tas kemberiukas. Bet nėra kitų, kad čia vapščiai šūdas. Čia dar trūksta.
Oi, tu nu, kaip čia prastai. Gerai, tavai, surinkti reikia pravažiuoti su ją, pasimatuoti, kiek reikia nastavkikų. Wow. Kas ko neprisuka važiuoklį? Kai iškris, surinkit. Kas per triperis? Kde? Vartus uždarykit, vartus, šildom visą... Kaip skreipint. Belė kiek dropų. Kam pizda? Pilda? Matėmės įtrinai koilus. Kaspa. Tai kol kas su Tauranu situacija tokia, kad reikia priekyje rastavkių, nes trinasi ratas į amortiką. Tai susiveikiam rastavkės, perkam ilgius varžtus ir tada galima šokti jau į rolling shotus. Tai susitinkam, kada jau turėsim tas rastavkės. Va, grįžom su reikiamom dalim, nusipirkom dvi rastavkės, kol kas sudėti į priekį, o dar gale žiūrėsim, kaip ten tą fetuchą gausim suleist. Kasparas aiškinasi pirmą kartą, kaip reikia pakelti automobilį į orą. Ir... Lysi, tu jam ten parodė, kaip reikia. Ne taip greitai, lėčiau biškiai. Nu tai va taip, čia turi būt, bože tu būt. Šitą va čia turi būt. Nu, tai čia po 5-7-1 tada gauna. Nu jis aiškinasi, kaip veikia centrinės kelia. Tai varžtus gal išpakuosite, alio? Bankė, išpakuosi? O tu ką? Mes čia įkam, kaip suprantam. Dabar ar jie tinka? Reikia šiaip dar suprasti, kiek čia... Laužai naujus ratus. Niekas nepastebės. A tai čia kiek irgi šiam šeši? Ledas. Ne, čia 5-7-1. Later. Oho, kokia fetuka bus. Pažiūrim. Dabar sume, galima padaryti geriau, bet čia tokiu... O, pakelta... Kas, panelys į katarą? Gerai, kalbėk. Dabar sume, geriau galima padaryti, bet tada nesisuks ratas. Nu. Nu taip, mes nepavažiuosim. Jos darėjai... Dabar suksis. Šitai mašinai dar reikia šitą, kad jin atliktų paskirtį, žinai, kad jin dar važiuotų. Tipo, suputų? Įdomu taip. Ką darytų? Nu, paskirtį, kad suputų. Nu, tai... Kam skelis? Ar rusukus yra atspežę, kad mes... Nu, tai kad koks solkas man pakeltų? Reikia prisukti ir važiuoti. Kam tu kilinoji tą mašiną? They say how your pocket's swollen. You gotta show me this shit. Better tell you how I'm doing. Išvirtimo, uoba, baba, padarėm. Kiek, rėda? Rėda. Opa. Tuo prasme. Na, pala, viškai, pravažiuosiu, kad susėsiu dar atgal. Nu. Kaip? Mandžius parejo, matei? Paik beraga. Žiūriu, bet žinok iš tolą, taip gerai atrodo iš tolą. Šiuojam? Ai kažkas porą kart kaip susikinėjau. Naujos padangos! Baik! An asfaltą padarysim. Susikinėjau, kaip susikinėjau, ten toks buvo vieno momento. Tink! Kažkas atsistojo į vietą, tikėtina.
arba išlūžo. Nežiau, ko lūžo. Suvalgė. Ne tai duoda? Žodžiu, neplaunam čia mašiną. Tai va, eikit, žodžiu. Agresyvus šiandien. Bet neatsirado. Nieko. Nieko. Dvi bežionės bando mašiną išplauti. Kas vyksta, kokia situacija? Kas daro? Mes suprantam, mes nemokam plauti mašiną. Neplaukit mašinas, plaunu pats, suvalgo pinigus. Ačiū, viso gero. Copy the wave and I told them they can't even serve away on it. Yeah, they steady been copying my Sunday suppers. They appeared if I'm being honest. Yeah, why you been capping about your whole life? I was rapping about a whole life. How you stay rapping about these damn drugs? You ain't never tried with your whole life. They say you keep on evolving. How you so steady with it? They say you have your pockets swollen. You gotta show me this shit. Better tell you how I'm doing this shit. I got the devil on my phone. He told me keep doing this shit. Yeah, devil told me how to get rich. Yeah, how many bands? Six. Was in a minivan, couple of big sticks. Bitch better ride me like she on a ripstick. Yeah, they say what's that red on your chest? I told them that's your bitch lipstick. Yeah, I put up in a tonga in a helicopter going nuts. Yeah. I had a 50 band and I turned it to 100 bucks. Didn't even need to go sell me a deal for these bullet diamonds, bitch, I'm already up. I got it.